paskutinioji Lietuvos jaunimo dienų tiesa padarys jūs laisvus diena. Tačiau dalyvių laukia dar labai daug nuotykių. Rytą sutikome fiestoje su mankšta, šokiais, rankdarbiais ir žaidimais. Kas labiausiai patiko fiestoje? Oi, viskas labai patiko, čia tiesiog tobula. Labai faina, kada susirenka daug žmonių, mes visai nepažįstame, o taip nuoširdžiai padiskutuojam ir atrandam tos socialinius tarpus. Visų pirma, kad čia daug žmonių ir kad dar turim gerą orą, kad labai nelyja ir kad kartais saulė pašviečia. Iš tikrųjų labai daug čia visokių įdomių veiklų yra, tai dar visko nespėjau išbandyti, bet ir geras koncertas labai. Šis sekmadienis triguba šventė. Po fiestos jaunimas būrėsi eisena į katedros aikštę, kur per šventasis mišes palaimintojų buvo paskeltas Teofilius Matulionis. Jaunuoliai dalinosi savo mintimis. Ką žinai apie arkivyskupą Teofilių Matulionį? Apie arkivyskupą Teofilių Matulionį žinau, kad jisai tris kartus buvo išrinktas, kad jisai buvo Kauno seserų benediktinių kapelionas. Taip pat, kad jisai ieškojo tiesos ir tiesa jam buvo labai svarbi. Ir jis labai daug visko yra ir nežinau, galima rašti ko gero apie ne vieną knygą. Labai kietas buvo vyrukas, tikrai. Kas yra šventas žmogus? Šventas žmogus tai yra tas, kuris vykdo Dievo valią ir vykdo savo pareigas. Manau, kiekvienas gali būti šventas žmogus. Kas yra pašaukimas? Toks didžiulis atradimas ir aš net nežinau, kaip tai apibūdint, bet tai tiesiog įvyksta ir nuo tada viskas pasikeičia. Dalyviai buvo palaiminti džiaugsmingai, kad grįžę namo skelbtų gerąją naujieną. Ką tik baigėsi Lietuvos jaunimo dienos, kaip jaučiatės? Puikiai, nuostabiai. Kodėl? Todėl, kad čia pats nuostabiausias renginys pasaulyje. Kaip choristas, gan išsekęs, tačiau gerai, džiaugiuosi. Kuo tau svarbi Teofiliaus Matulionio beatifikacija? Tai pavyzdys, kad galima kovoti prieš, nežinau, neteisybę, tuo pozityviu būdu. Ką liūdisi kitiems po šio šventės? Meilė ar tai, kad Jėzus visus priima? Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas, sako Viešpats. Kas seka manimi, nebevaikščios tamsybėse.